pirmas Neptūnas ir taip gražiai apsigynė prieš tai atakoje. Lorenzo Williams, koks stogas! O Mokba, sako Lorenzo Williamsui, ne šiandien ir ne šičia pučia jo dabar metimą. Šiauliams gyvybiškai reikia taškų, Kristupas Žemaitis išsilaikė ilgai ore. O Mokba iš viršaus tarsi NBA lygoje, dabar skrajoja afrikietis. Ir Pasvalio komanda jau turi plus vieną. Taip, ambicijų jam šiandieną trūkti neturėtų, čia Grantas prieš Omokbo, šį kartą Omokbo susitvarko su savaisiais uždaviniais gynyboje ir McLellaną su kamuoliu jau kitoje. Sustabdo žaidimą, kad ir ką mes matome kitoje. Jūsų, kad nuslydo kamuolį šiek tiek 2 prieš 2, Emanuelis Omokbo ir 2 taškai nuo lentos. Puikiai kol kas rungtynių pradžioje atrodo naujasis.